Pirmadienio vakarą Maščio ežeras pasiglemžė dar vieną gyvybę. Nuskendo 1950 metais gimusi moteris. Žūties aplinkybės išties mistiškos. Telšiškiai matė, kaip pastaroji į vandenį lipo keliose vietose su visais drabužiais. Apie tai, kaip tai nutiko, pasakoja įvykio liudytojai. Aš pastebėjau moterį prie tų medžių, kuri paprasčiausiai su rūbais ėjo į vandenį. Štai ten pošia Ieva. Ji įbrido į vandenį iki krūtinės, pasėdėjo 5-7 minutės ir išėjo iš vandens. Aš pagalvojau, kad moteris gali būti išgėrusi. Ji išėjo ir žingsniavo šią alėją, ji ėjo tiesiai, adekvačiai, netrodė, kad gali būti išgėrusi. Kalbėjosi su žmonėmis, kurie sėdėjo ant suoliukų. Visi juokėsi. Apie ką jinai kalbėjo, aš negirdėjau. Ji praėjo štai šią alėją iki tos vietos, kur ir ją rado nuskendusią. Vėliai įlipo į vandenį su visais rūbais, atsigulė ant nugaros ir pradėjo plaukti. Man pasirodė, kad moteriai galėjo būti apytiksliai 50-60 metų. Čia dažnai vasarą vaikščiojo kažkokia moteris ir nuolatos maudydavosi su rūbais. Man pasidarė truputėlį keista, todėl aš išėjau ant šaligatvio ir pirmojo sutikto žmogaus paprašiau, kad pastarasis nueitų ir pasižiūrėtų, ar viskas jai gerai. Jis nuėjo, pasižiūrėjo, grįžo atgal ir pasakė, kad aš ten tiesiog nematau žmogaus. Pagal jo pasakojimą supratau, kad ten plaukėjo tiesiog prikimšti rūbai. Nuo momento vyhada į jo. Tačiau to momento, kada ji išlipo iš vandens, aš nemačiau. Aš žvejojau, todėl pagalvojau, kad tiesiog nepastebėjau, kaip moteris išlipo iš vandens. Visa tai nutiko 20 minučių pusės valandos bėgyje. Vėliau mane vėliai pakvietė, nes į Maščio pakrantę atėjo ir moters vyras jos ieškoti. Aš jam paaiškinau situaciją ir tada vyras iškvietė policiją. Deja, aš esu Ukrainos pilietis ir todėl nežinojau, kaip iškviesti policiją. Aš būčiau ją iškvietęs anksčiau, tačiau tiesiog nežinojau, kaip tai padaryti. Mačiau, kad plūduriau kažkas, nežinau, galvojau, gal tepko iki šiokšlį, bet paskiau, ar čia prieis, kap jau kažkas iškveit gaisrin, pamačiau, kad ten plūduriau moteris negyv. O kaip jinai įlipo į vandenį, tuo momentu nematei? Ne, aš tik pamačiau, kad jau plūduriau, bet jau senuką, mano trupu. Matei tą gelbėjimo operaciją, kiek moteriai metų? Daug maž. Nežinau, bet vyrais nemžia. Mirties aplinkybės aiškinasi Telšių miesto policijos komisariato pareigūnai. Daugiau informacijos apie moters žūtį neskelbiama. Maščio ežeras savo istorijoje jau pasiglemžė ne vieną auką.